Sveiki visi, 28 pamoka ir šiandien mes pasimokinsim, kaip galima atskirus array sujungti į vieną, na, arba tiesiog iš esamo array iškirpti kažkokią tai dalį ir tą dalį padaryti kaip naują array. Jo, skamba įdomiai, gerai, nieko nelaukdami, judame į priekį. Taigi, pradėkim gal nuo jungimo, ar ne, nes tai yra daug paprastesnis dalykas ir mums reikia tiesiog susikurti du array, tai sakykim, berniukai, o kitas bus mergaitės, ne? Turim du atskirus array, vienas iš jų bus su berniukų vardais, kitas iš jų bus su mergaičių vardais. Gerai, bandom. Eligijus, Tomas ir Paulius. Na, po tris vardus dėkim. Iš mergaičių vardų, tai būtų Ona, Giedrė ir kokia nors Jolanta. Aš vardus rašau tiesiog, kurie greičiausiai šauna galvą. Tvarko, ir dabar, jeigu aš, sakykim, norėčiau parašyti kurį nors iš jų, tiesiog... Ai, ne, man nepavyks čia array, čia reikėtų for each naudoti. Na gerai, nenaudosim. Šiuo atveju, gerai, mane jau nėra pradėtas telefonas, bet nieko nepadarysi. Šiandien paskutinį tutorialą sukūriu ir eisiu ilsėtis. Ok, na ir aišku, dar paskaitytos visus 100 000 SMS, kurios gaunu darydamas tutorialus. Gerai, taigi yra vienas array, yra kitas array ir ką man daryti, jeigu aš juos noriu sujungti. Man tiesiog reikia panaudoti funkciją, kurią aš pirmiausia prisiskirsiu, sakykime, atsakymą, ar ne? Kintamą atsakymą. Ir ta funkcija vadinasi tiesiog array. Iš pasiūlymų nematau. Merge. Array merge. Merge reiškia sujungimas. Ir viskas, ko man reikia tiesiog įrašyti array, kuriuos jungsiu. Tai šiuo atveju būtų berniukai. Arba, kaip sakant, berniukus jungsiu su mergaitėm. Bam, viskas. ATS'as laikys abu du array kaip vieną. Tai šiuo atveju šitie du array taps vienu array ir jis vadinsis ATS. Arba galim gražiau padaryti žmonės. Tai žmonėse bus ir berniukai, ir mergaitės. Ok, pasitikrinam, susikurkime for each. Ir pasižiūrėkim, ar mums atvaizduos viską taip, kaip turi atvaizduoti. Taigi, man reikia, kad atvaizduotų žmonės as vardai, sakykime taip, ne? Ir mūsų kodas tiesiog echo vardai. Na, galima, aišku, tuos vardus atskirti tarp. Ir štai, ir šiuo atveju mano kintamasis žmonės tampa array, kuris sujungia ir berniukus, ir mergaitės. Ir tokiu atveju, kaip matot, aš turiu Eligijus, Tomas, Paulius, Ona, Giedrė, Jolanta. Du array sujungti į vieną. Ir jeigu norit įstikinti, kad tai tikrai yra array, o ne stringas, galima panaudoti breaką ir jūs pamatysit, kad kiekvienas elementas išrašosi iš naujos eilutės. Tokiu atveju tai reiškia, kad tai atskiri elementai. Šeši elementai, kaip matot, nes... vienas array turėjo 3 ir kitas array turėjo 3. Ok, kol kas šitą užsikomentuoju ir pabandysim dabar išsikirpti tam tikrą dalį iš mūsų array ir jį panaudoti kaip atskirą array. Taigi, galim panaudoti tą patį, sakykim, žmonės array, a ne? Ir susirašyti, sakykime, kažkokius vardus. Bet šiuo atveju aš darysiu biškį kitaip. Darysim taip. Eligijus, Tomas, Giedrė, Jolanta ir Erlandas. Ok, yra, kaip matote, ir berniukų, ir mergaičių, ne?
Ir aš noriu dabar su tą funkciją tiesiog iškirpti mergaitės ir padaryti naują array. Arba kitaip sakant, čia bus ne žmonės, o sakykim berniuką, ne? Ir aš matau klaidą, tarp visų berniukų yra įsipainiojusios dvi mergaitės ir aš tas mergaitės noriu iškirpti ir sukurti naują array būtent mergaitėms skirtą. Nieko nelaukdamas susikūriu kintamai mergaitės ir jam priskirsiu būtent tą funkciją, kuri atliks visą reikalą ir mergaitės array bus tik tais mergaičių vardai, berniukuose liks tik tais berniukai. Ir visa ta funkcija vadinasi vėlgi array. Iš pasirinkimų nėra. Gerai. Array. Slice vadinasi. Slice. Ok, bus trys argumentai. Pirmas argumentas, tai žinoma, būtų iš kur mes imsim, arba iš kur mes kirpsim, tai būtų iš mūsų berniukų array masyvo. Tada kirpsim nuo kurio elemento. Atsiminkit, tai yra 0, 1, 2, 3, 4. 1, 2. Tai mes kirpsim nuo antro, tai reiškia nuo čia. Ir kiek elementų mes norėsim iškirpti? Na, mes norėsim iškirpti turbūt kad 2, nes mergaitės tik 2 yra. Jeigu aš nesuklydau skaičiuodamas, tai mes kirpsim nuo antro elemento 0, 1. Aha, suklydau. Reiškia, mes kirpsim nuo pirmo elemento. Nes čia yra 0, čia yra 1, tai mes už vieno pradėsim kirpti ir kiek elementų iškirpsim? 2, šitos 2. Tai aš turėčiau, jeigu aš dabar atvaizduosiu for each, ir jeigu aš atvaizduosiu tą mūsų naująjį kintamąjį, naująjį, atsiprašau, array masyvą, man turėtų atvaizduoti tik tais mergaičių vardus. Na, pabandykime. Štai taip, na ir aš refreshinu ir bam, mes matom Tomas ir Giedrė. Ok, kažkur aš apsiskaičiavau. Reiškia, čia jau įskaitant yra. Reiškia, įskaitant antrą. Tai darysim taip, rašysim dvejetą ir tokiu atveju 0 ir 1 ignoruos ir dvejetą pradės imti. Reiškia, čia įrašius mes rodom, kuris pirmas elementas bus pažymėtas arba... Na taip, nuo kurio pirmo elemento, tai nuo antro, tai būtų 0, 1, 2, tai reiškia nuo Giedrės. Ir kiek imsim? 2. Tai būtų Giedrė ir Jolanta, ne? Na, mano klaida žapla ir dabar aš turėčiau matyti Giedrę ir Jolantą. Kaip matot, viskas kuo puikiausiai suveikia. Mes sukūrėm naują array masyvą, kuriame yra tik tais mergaitės. Būtent šitas masyvas. Ir kaip matote, mes jį atvaizdavom ir mums atvaizdavo kuo puikiausiai 2 mergaičių vardus. Taigi, tokiu principu mes galim sujungti array masyvus arba iš array masyvo kažką iškirpti ir tą iškirptą dalyką padaryti kaip naują array masyvą. Na, o su jumis susitiksim kitoj pamokoj ir kita pamoka bus žiauriai įdomi. Kodėl? Na, ateis kita pamoka, aš sužinosiu. Iki.